žinot iš vis, kas aš toks viskas nėra. Tomas Masiulis, kitas metas treniraus Kauno Žalgirį. O gerai, gal dar iš tikrųjų irgi gal ir nežinančių. Kaip tu iš vis pradėjai tą YouTube'ą daryti? Kada pradėjai, kaip, kodėl? Jo, kažkaip baigiau 12 klasių. Biškai prasta baigiau tas 12 klasių. Bet vis tiek dar kolegijos studijavau, baigiau kolegijai. Niekur neįsidarbinau, aš važiavau į Norvegiją statybos dirbti. Statybėjau, aš ten 3 metus stačiau kiekvieną dieną mokyklos, ligonims. Ir paskiau vieną dieną atsibodu, biškai pinigų užsidirbau. Galvoju, reik varyti į Lietuvą, galvoju, bus fotografas. Grįžau į Lietuvą, nusipirkau gerą fotiką už 2 štuks, man atrodo, eurų. Pats keičiausi visam Vilnių, taip šitą vaikščiojau, Sony fotiks. Ir niek, ją nenufotkinau. Ir paskiau galvoju, nebus fotografų, nepatink fotinį, galvoju, reik pradėti filmuoti. Tai tada kaip tik nusipirkau Gulfesterį, mašiną ir pirmą kelionį į Rumuniją, kad išvažiavau. Buvau kaip 5 dienų kelionį jaučiu. Nufilmavau, galvoju, reik pabandyti kelti. Tam vaduosi YouTube, įkėliau pirmą vaduosi, žiūrų, 60 štuk peržiūrų, tai pirmas vaduosi, bamt, galvoju, nebloga. Kėliau 2, 3, vis gerai paėjai. Ir tada kaip tik Stonkus parašė, Stonkidžiai. O, gera vara, sako, gal nori į podcastą, sako, atvaryti. Tai grina, tad bet kiek užsihaipinau, tai toks. Tiesiog nusipirkau fotik ir paskui pradėjau su to fotik filmuoti. Tai kaip jūs sugalvot, tai ko jūs šitą? Ai, Tom. Šiaip man išvis natūraliai gavos, tai turiu omeny pasisveikinimą, ne tam video. Tai kažkaip visiškai natūraliai gavos. Mes kaip telšius gyvenam, tai vis laik sudraug, sustikti, kontų, obolį. Su visos tai sveikinamės ir paskiau, aš per kažkokį video tiesiog paskiau, kon jūs ten, nežinau, televizorė. Vis ten pradėjai, bet kiek žvengti, visim patiek. Ir paskiau, jeigu per kažkokį video nepasakydavau, kon jūs, visi pykdavau, būdė nepasisveikina, nebidomė žiūrėti, pasisveikink, kon jūs. Tai paskiau netgi kit pradėt pasiūlymus rašyti komentarus. Davai kit kart pasakyk, kon jūs ten, pavėsėlis. Tai žodžiu, ir pradėjau, tiesiog prikėp, bet kiek. Kaip sugalvojat plaukti su šaldytuvu? Ai, su šaldytuvu. Tada grina, grįžti iš to Kosovo savo ir kad tik vasarą, aš vis laik planuoju vasarą su kažko prasiplaukti. Tad kažkada esu plaukęs prieš 5 metus su sofu. Pripučiam sofu. Iš Lenkės parsisiūrinti sofu. Prisipučiau, žiūrų, bus į kambarį telpų, galvoju, bus geras. Tai daug kas netikėjo, kas to sofu gali plaukti, sako, pradorsi, juk tu jau. Tai nusivežiau iki Baltarusijos einant. Iki Vilniaus parplaukė apie 60 km. Ir dabar šią vasarą galvoju, reikia dar kažko plaukti. Galvoju, šaldytuvas. Nežinau, kodėl sugalvoju, kad gali plaukti, bet galvoju, reikia plaukti. Išsėmiau variklius viskom, tiesiog random idėjas šoja. Ir paskiau, kad sugalvojau, kad galiu plaukti su šaldytuvu, pradėjau YouTube'inti, tai mačiau, kad Filipinus, ten tokie maži vaka, per potvynius kažkoks įsilindėm šaldytuvą, neįplaukia, ten svirklas, tai galvoju, pavyks į mane. Ok, aš dar paklausiu. Ane, čia filmuoji, keliauji, viską fainai, bet ar čia kaip skaitos, kaip tavo profesija pagrindinė, ar pavyks pragyventi, uždirbti ir taip? Jo, tai iš pradžių gal daug baudų gaudavau, tai sakau, buvau minusas visiškas, tai tiesiog būdavau, kad pramog, bet šiaip filmuojant YouTube'e, maža kam pasisekė nuo pačių pirmų metų ar nuo pirmų vidosiukų. Tai vis žiaurės tragliam. Aš nežinau, aš kėliau 4 metus jaučiu. Gal galėjau kažkom užsidėti pinigų. Pačios pirmas integracijas, man atrodo, Surfshark turėjau. 30 eurų jaučiu duodavo tiesiog už integraciją. Ir 3 minutės reklamuoti ir 30 eurų duodavo, kas ir žiauriai maža. Dabar jau ten gali po 1000 galbūt gauti už vieną integraciją. Tai jau... Įdomus jūs? Tas toks kryžinis įdomus. Bet geras koridorius čia. Tam viduosi koridorius geriausiai rodo. Ne, geras viduosis. Dar realiai tokių 10 ir kiekvienam video kažkam. Čia iš gailėšio pasakė. O, 5, subscriberė, nebloga. Aš pasubscribinus, koks tvirtas, o kanal, turės 6. O daug ką atsimenat, kai su trauklapiu ant asfalto atsidūrėt? Kad nusijobninau, ne, ant žemės. Mažoką biškį, iš tikrųjų atsimenu. Net nežinau, kas buvau, jaučiu važiavau, buvau žiauriai karšt, buvau pavargęs. Ir toks gal biškį ir telefoną pradėjau skrolinti be vairuodams.
Parašė kažko, atsisuk, greits buvo koks 890. Paskui jau tom paidėjant buvo pametęs tokį apsaugą vien. Tai gali būti, kad po biškį nešimonių vien pojas darbę važiuojant. Dar saulis, skrolinau. Važiuoju, atsisuk, žiūr ženklas per koks 2 metrus jau nuomojant. Nebegali išvengti. Tai, davai, sakau, labas rytas. Bam, ton ženklas 3 kartus apsiverčiau, gulu. Atsiminiau, ką kamerą, kur dabar reikia pasifilmuoti. Paskui jau pribėgti, ant žmonių kažkiek važiavo pro šalį, iškveit greitai. Bet net nelba atsimam, kas verčiaus. Bet nekartočiau, jeigu pasiūlytum, tai nekartočiau. Žiūrėkit, kas esat su šliuriam statom, žiūrėkit taip šliurės. Čia. Ir pūlis gražiai praspartis. Nu ir palaikom dabar. Palaikom dabar. Kaip, skrido? Gal taip? Skaudė. Geras. Oba! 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 Į zūbų! Į sobinį! Paplojam! Kas su batai surinks, neikit su kojinėm. Ar jums patiko Paulius? Ar sužinojote kažką naujo? Visi jau nusifotkina. Gal gali kažką išsamiau? Ką tau reiškia Paulius Anuška? Aš esu Paulius Moška. Aš esu Paulius Moška. Geras youtuberis. Geras? Bet tu geresnis. Kaip jums Paulius Anuška? Šaltas? Jis šaltas? Jis yra tuo pačiu karštas. Nu tai labą dieną visiems dar kartą. Turim dar vieną svečią stovykloj. Kas žinot, kas nežinot, pas mus atvažiavo Martinas Pacevičius. Tikras profesionalus krepšininkas, ne? Kokiais gal ir jūs norit tapti vieną dieną? 9 dienų bus 28 metai, tai aš į LKL patekau kiek man buvo 24 turbūt, jo, nes 2 sezonų Klaipėdoj, 1 pasauly. Jo, aš 24 metų į LKL tik tais atėjau, jo. Tai čia irgi Martinas geras labai pavyzdys, kad niekad nevėlu. Tikrai niekad nevėlu ir kaip ir man atsiuntė kažkas per podcastus kalba, dabar ten niekas manim niekad netikėjo, niekas nematė, kad būsiu krepšininkas ir taip toliau ir panašiai. Tai svarbiausia niekad tokių dalykų neklausyti savim, tikėti, tiesiog žinot, ko nori ir siekti. Ar tai krepšininku tu nori būti, ar ten kaip pavyzdys prezidentų Lietuvos. Tiesiog svarbiausia tikėti ir nenustoti stengtis. Kaip atrodo tas visas gyvenimas krepšinio komandai, galbūt tam profesionaliam jų lygiai? Sezono metu, jo. Tai kas įdomu, rutina, ta prasme? Viskas įdomu, jo. Na jau, tai, kaip pasakyti, šiaip krepšininko darbas, aš manau, vis tiek jisai toks privilegijuotas yra, nes nereikia tau kiekvieną dieną eiti į ofisą, sėdėti nuo 8 iki 5 prie kompiuterio ir ten nenubodus tas darbas mūsų, tai ta rutina krepšininko, jinai tokia atsikeli ryte, ten aišku, jau turiu šeimą, tai ten vaiką nuveži į darželį toliau, bet atsikeli pavalgau, važiuoju į treniruotę, atvažiuoju anksčiau, tai pasidarai pratimus, jeigu kažką skauda, pas daktarą ant stalo ten atsigulys, ten pažiūri, pamasažuoja, patepa kremukais, eini į treniruotės pietauji, vėl miegi ir sėsi, tai tas toksai režimas toks jo paprastas, bet jo reikia laikytis, labai svarbu. Miegas ir maistas, žiūrėt, ką valgai. Žinau, kad sunku atsisakyti visokių ir čipsų, ir Coca-Cola ir taip toliau, nes ir pats kartais mėgstu, bet jeigu manoma, būkit stiprus ir kuo rečiau, nes tikrai vėliau pasijaučia šitie visi dalykai. Tai ar labai sunku tą Silvain Francisko apdengti? Francisko tai nerealis, nors aš skaitausi greitas centras, kur galiu dengtis prieš mažiukus, bet jeigu Eurolygoj mes žiūrim mane, kaip jisai žaidžia, jo ten aukščiausio lygo nesugaudas, tai
Sunku, jo, jis tikrai žiauriai greitas, nerealiai tas sprogimas jo iš vietos, tai kai skruzdėlydė, tai prasme, negali nei rankos sudėti nieko, nes labai jaučia viską, iškart parodo tą kontaktą teisėjam, sudėtinga, jo. Stogų gausi. Sulaužysi? Gal šitas tap. Pasiruošęs viskam. Labai išmešė kamuolį. Labas vakaras, sveiki susirinkę į prieš paskutinį pliusų minusų vakarą, plojimai. Toks, ar norit kažkas panaudoti kokį nors amuletą? 3, 2, 1. Viskas. O minuse gerai, nes daug baudavosi šiandien. Komandos draugai. Per daug. Per daug. Kalba Deividas iš Mažeikių. Aš pliusą duosiu tai, nes jam yra negaila dalintis belekos draugais, o minusą duosiu Benui, nes šiandien nelabai mačiau noro laimėti. Toliau kalba Svajūnas Sidabras. Ar aš esu iš Rygos sujungtas į Platelių? Taip, sveiki Svajūnai, labdien Ryga. Kaip yra? Labdien, braliukas lietuvis. Noriu visų pirma pranešti džiugę žinią Marijui ir Tomi D. Jūs gausite marškinėlius. Jūs! Už ką? Mes kovojame dėl 3 vietos, rezultatas 2-0 pirmaujame. Palaikom, mes palaikom, plojam, tik tai su negirdi. Ačiū, gerai. Aš turiu pranešti kamerą pirmasis minusas. Kam skiriat 12 taškų? Ne, pradžiai, 12 points goes to kam? 1 point goes to Robertas Žibikas for being my very good friend. 2 points goes to Neilas Vitkauskas and also minus 2 euros from his salary. 3 point goes to Gratas for I don't know. 4 points goes to Gaspadorius. Okay, now I am going to my biggest points. 8 points goes to Benediktas Petkus for being such a good svečių pakvietėjas. Okay, and 12 points goes to and my plus goes to Rita, jaučiu Rita. Rita, 12 points. 12 points goes to for Sierra. Sierra uždėtas pliusas. And my minus 12 points goes to Toby because he was not believing in us. He was
he was talking trash about us. He was not expecting us to win first places, and we didn't win. B or D? Domi, B or D? D, Tommy D, like D. Okay, thank you, thank you, Dreamer Silver, for reaching out from Riga. Okay, I will be back about 6 a.m. Paldies. Lūdzu, braliukas. Lai dzīvo Latvija, lai dzīvo Rīgā, lai dzīvo Silver Stars. Eikit mėgoti vaką. Aš labai myliu Lietuvą. Na gerai, apžvelkim situaciją, kas čia pasikeitė, nepasikeitė. Deivis gavo 3 pliusus. Kiek turėjai Deivi? 15, ne? Tai Deivis plus 18. Paulius gavo 5 pliusus ir 1 minusą, tai plus 4. Paulius irgi turėjo 15, ne? Tai plus 19. Domas D turėjo kiek? 17. Gavo plus ar minusą, tai liko tie patys. Tai čia labai įdomi kova vyksta, bet Armandas dar irgi gali iššokti šitą traukinį, nes dabar turi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pliusų. Na ir kaip jums Paulius Samoška? Labai fainas youtuberis, esu didelis fanas ir taip.